Labas vakaras, sveiki atvykę į Saulės miestą Šiaulius. Rimi perku ir man ramu pristato rungtynes iš Saulės miesto Šiauliai prieš Klaipėdos Neptūną. Ne pats šokliausias Šiaulių krepšininkas. Pavelkai nereikia net pašokti užtenka. Klysta sunkusis pulės. Lambrechtas greitoje kontratakoje pataiko belgas. Ir per daug nesistengia Deividas Gailis, žinodamas, kad Baslykas tikrai nėra labai geras metikas iš distancijos. Gimantas Janavičius. Ilgai žaidžia pick and roll'ą su Rutter ir vėl idealiai. Šiauliečiai negali apsiginti nuo varžovų derinio. Deivisas pakeltas nuo atsarginių suolo. Danusevičius kaip dažnai imas iniciatyvos. Gipsas. Ir išprovokuota pražanga. Taip, visiškai logiška. Rungtynės. Na taip, su Vulsais net 18 minučių ir 18 svarbių minučių žaidė. Deivisas. Deivisas. Skersas perdavimas Gidraičiui. Labai gerai aikštė mato Jonatanas Deivisas. Ir neįtiko. Neptūno derinys. Gipsas. Derinys vadinasi, Gipsas žaidžia vienas prieš vieną. Pats, pats ima kamulį. Rubinas, nežiūrėdamas, atlieka perdavimą. Deivisas iš kampo. Per iškeltą gailių. Šiauliečiai jų surinko 10. Gipsas drąsiai žaidžia per Pavelką. Metimas aukštą trajektoriją. Torpas. Bradica iš toli. Rutherfordas vėluoja. Deivisas prašo plačiau išsidėstyti komandos draugų, nestatyti užtvaros ir tai individualus jo reidas. Oi, Gailius paleido, ką Giedraitį, pats Giedraitis gal galėjo baigti ataką, bet pamatė. Štai taip, Žygimantas Janavičius. Šiandien tik 4 taškai. O, Rutherfordas, koks sprogstamasis. Kolis Gipsas. Daug klaidinamo judesio. Ir Pacevičius per Pavelkos rankas. Bet... El Pavelkai. Antras iš eilės. Na, atviras perdavimas buvo Pavelkai. Jį nutraukė varžovai ir čia Deivisas kištelė. Ojojoj, kas nutiko. Rodo faitė negali Sterlingas Gipsas. Taip, nesportinė. Smūgis koja. Labai atkaklios rungtynės čia Šiaulių arenoje. Vėl kokybiška Rutherfordo užtvara. Ir Janavičius padaro pauzę, išlaukė. Keičiasi ginamaisiais klaipėdiečiai. Tamusevičius, škampo. Nelengvas metimas, bet Lambrechtas gali. Klysta Gailius, kaip medžioja kamulį, Deivisas pabėga. Ir įskaityti bus 2 taškai, Rutherfordas lietė tinklelį. Torpas. Pražanga. Ir techninė. Techninė atsarginių žaidėjų suolui atrodo ir metimą. Gipsas. Pameta kamulį. Kevičius. Labai suranda gerą variantą. Prasižengti Klaipėdos Neptūnas, pražangos ten nebuvo ir viskas. Aidė finalinė rungtynių sirena 90-82. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Šiauliečiai atsidaro savo pergalių